Treneriu, Aukštaitijos klubų derbyje iškovojot pergalę, gerai pradėjot, po to dobė, po to vėl gera pabaiga. Kas lėmė pergalę? Manau, lėmė užsivedimas, nes pirmą nebuvom laimėję šį sezoną prieš Juventusą ir pralošėm dvi varžybas namuose, kur vienas tikrai galėjom išlošti, apmaudžiai pralaimėjom. Šiandien skaitau revanšą, paėmėm. Lieka trejas rungtynės iki sezono pabaigos, ar ne, dar yra galimybių pagerinti situaciją turnyro lentelėje. Ką matote iš potencialo savo ekipoje? Potencialo norėtųsi, kad taip ir žaisiu, taip ir kovotų. Tai mūsų potencialas, kaip visada, atkovoti kamuoliai, nes šiandien irgi laimėm, atrodo, ten 5 ar 6 taškais, o jie po mūsų krepšių paima 20 kamuolių. Tai tas toksai rezervas pas jas turi 11 atakų daugiau, skaityk. Kas Stepui atsitiko, kodėl toks piktas buvo? Stepas gal nepiktas, susivedęs buvo, kad jam neatsitiko, jam visą laiką tas pats, tik kaip teisėjai sureaguoja. Šį kartą gavo techninę, bet nemanau, kad ten kažkoks tai kriminalas labai didelis buvo. Na ir puikiai, mažiukai sužaidė, puikiai nuo solo įsijungė žabas, Karolis Babkauskas patraukė komandą, reiškia, yra potencialo rezervo? Potencialo yra, mes jie įsitraukė, kaip gali šiandien, šaunoliai gerai, šiandien tikrai gerai įsitraukė, tiek polime, tiek gynyboje atidirbo.